Iškart matosi, ne, kad ne Lietuva. Galvojat, kaip aš čia atsidūriau, ką aš čia darau ir ką aš čia veiksiu Olandijoje ir kodėl šitas epizodas priskirtas prie žvejybos epizodų. Kas sekėt Instagram'e, tai galėjot matyti, kad aš vykstu štai į šią parodą. Carp den Bosch. Ačiū Hebrai iš Dyperio, kad atsivežė mane čia. Atsiskraidino, gal labiau sakyčiau. Ei, o kuo tu vakar čia išgėris? Aš atskridau vakar, tai pačios kelionės kaip ir nefilmavau, nes, nu, visi jau mato, jau visi matė, yra kaip oruostė atrodo, ir ten jau tokios man oruostų, tos filmavimai tokie viški yra, atrodo, man jau pritemta ir kam bereiktų daryti filmuoti. Trumpas rekapas, kaip aš atvykau Hertogenbosch. Turbūt taip reikia tarp šitą miestą. Čia jau aš esu geležinkelio stotyje, prie pat savo viešbučio, pakilsim laiptais, standartiškai švieselių pasižiūrėsim, labai maloniai atsipažįsta Olandija su dviračiais, ir čia mano stotis, į kurią atvykau. Apsisuku į kitą pusę. O ten jau viešbutis, tiesiai priekyje kampe, matote. Prieiname, atsidarome dureles, įeiname, kambarys, ne pats įspūdingiausias, bet miegojimui buvo labai gerai. Tualetas, nu, ai ne, čia aš, o čia tualetas. Ir tualete buvo šalta. Laiptai į apačią, varome į miestą patikrinti, kaip atrodo vakarinis naktinis miestas, pereinu tiltą ir jau esu pačiam senamiesty. Čia dar apsižvalgęs į vieną pusę, pamatau gatvelės, kur atrodo vyksta veiksmas. Tai žinoma, dar nuėjom patikrinti, kaip atrodo vakarinis miestas. Labai keistas miesto pavadinimas, kuris prasideda su apostrofa S brūkšnelis ir tada Hertogenbosch. Čia kabo ore matau. Nu, kas yra buvęs Olandijai, pamatai va tokias vietelės. Iš karto Olandijos vibes. Pusryčiai pavalgyti, keliauju tiesiai į parodos rūmus, ar kaip ten vadinasi, Den Bosch, man atrodo, taip ir vadinasi. Ši žvejybos paroda turbūt yra viena didžiausia Europoje ir šita yra labai fokusuota į karpininkų hiebrą, tiksliau, nu, karpininkams dedikuota, nes taip ir vadinasi. O ko jinai yra special dipperiai, tai jie čia pristato savo naująjį laivelį. Taip, taip, taip. Kaip ir Instagramo reelse sakiau, kad aš nujaučiu, kad čia bus laivelis. Deja, netoks. Vakar su Dyperio kompanija, kurie čia... Vakar su visa Dyperio kompanija ėjom vakarienės, tai aš sakau, hebra, nepasakokit man, aš nenoriu dar nieko žinoti apie laivelį. Bet vieną kitą klausimą pats užsidaviau. Tai iš savo smalsumo sakau, noriu labiau atvaryti parodą prie jūsų stendo. Ir tada aš ant kameros jūs paklausinėsiu. Tai varam žiūrėti, kaip atrodo ta paroda. Ir varam žiūrėti naujo Dyperio laivelio. Padarys čia kokį nors transition. Tai. Noris vis tiek praskristi. Dieną mačiau bus daugiau saulės, dabar pats rytas, tai vis tiek neištvėriau. O neištvėriau, nes žinot, kaip aš mėgstu skristi su dronu. Nu tai jūs pažiūrėkit, kaip aš galiu neišbandyti to tarpą. Mission successful. Reclaim the streets. Kas nesuprantat angliškai visokių dalykų, aš vertimus padarau kaip visą laiką subtitrais, bet paprašysiu jūsų komentarų. Nu man tie grafičiai gražu, nežinau. Kiti sako, oi, miestą niokoja. Miestą labiau niokoja, o taip palikti buteliai. Ai, dėl to ir paliko, nes užrakinta dar. Bet šiukšlinės buvo nupaišytos, šiukšlės padėjo. Gerai. Bent jau padėjo prie konteinerio. Gal atrakino jos tiesiog vėliau. Nakčiai nepalieka atidaryti, kad žmonės neprimes visokių dalykų. Man, kai ant pastatų yra padaryti grafičiai, yra žiauriai gražu. Tai va. Labas ir jums. Žiūrėjo, ką jis čia filmuoja? Olandiškai būtų palauk, ką jis čia filmuoja? Auch Tomtim filmin. Sorry, varom į parodą, kiek mes čia dar tom gatvėm varysim. Aš esu 100% tikras, kad jiems šalta tikrai nėra. Užsiimant šito sporto. Bet tu manęs dabar per šitą šaltį kitą vandenį neįvarytum. Uuu, vaikinė. Va, ten jau mato rodos rūmai didėjai. Galvojau, paieškosiu, kur įėjimas yra. Bet akivaizdžiai, jeigu sėki žmonių minę, tu jį kaip ir atrandi. Selfiukai, viską. Visur tvarkingai visi selfius darosi su šituo. Nu gerai. O. Oho, sambrūzdis didžiulis, daug kešo kebra. Kam Olandijoje gali reikėti kešo? Nieko nelaukiam. Aš man atrodo, kažkokią mediją akreditaciją galiu gauti, bet prie Dyperio. Nes tiketus irgi turiu. Jo, štai mano. Ai. Ja, vėl
Thank you. Va, iš karto pasitinka mūsų visų planų, kuris šiaip yra didžiulis. Tai aš net neįsivaizduoju, kur yra dyperis. Pirmiausia, turbūt juos susirandam ir tada žiūrėsim, kas čia vyksta. Kai įeini ir tau duoda lankstinuką iš karto. Tik praėjau, dar net neradau, kur dyperis yra. Labai gerai. Čia dar rytas tebėra, tai žmonių dar tikrai nedaug. O, man apšvietimą reikia biškį sutvarkyti. O, dabar turėtų būti ne taip geltona, nes buvau nusistatęs laukui. O, vaikinė, aš nežinau, aš jau pasimečiau. Gerai, aš iš toli, kompaniją jau pamačiau, dyperio standuką radau, susidomėjimas matau yra. Varom pažiūrėti naujų katerių. Hey, what's up? Hey, what's up, man? Didelis. It's big. Is it? Yeah, I was expecting smaller. Okay. Negaliu nedarmaliai prieiti su kebro pasisveikinti, visiems tiek įdomu. O, lietuvių yra. Labą rytą. Aš gerai, kaip jūs laukėje? Jo. Ir jie skaną daro. Ir jie skaną to pačiu daro. Va, pažiūrėk, va, matai, va. Aš jaučiu, man atrodo, dėsiu tavo mikrofoną ir tu man galėsi papasakoti. Aš net neįsivaizdavau, koks jis bus dydžio, bet didesnis nei tikėjausi. Didesnis, pabandyk papilnuoti. Pažiūrėk, kad sunkesnis jis. Ne, lengvesnis. Nes kaip iš šono atrodo, bus sunkesnis. Geras. Jūs spėjaičiau viskas paprastai, tu jį tiesiog valdai. Visas valdymas valtelės čia, hoperiai atsidaro su šitais. Čia taip pat tylos režimas yra atsidaryti visus hoperius, o visos kitos funkcijos, sonaras, autopilotas, visa kita bus telefone. Ir čia tas pats prieš dyperiausius? Tas pats visiškai, absoliučiai. Jisai atpažins, jeigu tu įdedi valtelį į vandenį, jisai supras, kad čia yra valtelė, ne sonaras, duos biškutį kitokį user interface vadinamą. Nu tai jeigu pasakai, tai pasakai tada. Nu tai tu ką čia pasakai? Na ką, aš tau uždėsiu mikrofoną savo. Questas ateina su pulteliu ir telefono laikikliu. Jie pasidaro kaip vienas monolitas tam, kad būtų patogu valdyti. Valtelė valdosi su pulteliu, čia atsidaro visi hoperiai, visa kita. Telefone bus visos rimtesnės funkcijos, kaip autopilotas, sonaras, taškai, visi žymimi ir visa kita. Jie nėra jokio limito, gali prisižymėti nors ir tūkstantį tų GPS taškų ir per visus važiuoti. Pilna proga žvejoti. Prieš savaitę, jeigu žvejoji, grįžai į tą vietą, spaudi iš karto vertinti. Viskas lygiai taip pat nereikės nieko mąstyti, nieko ten ieškoti, jokių orientyrų panašiai. Šiaip gali pasidaryti, va, kaip ir čia, va, pasidarai, užsižymi, kokį nori plotą įsiskanuoti, užsidedi, jis tau nuvarys įskanuos grįžti, persižiūri žemėlapį, susirindi taškus kur nori, pasidedi GPS taškus, nusiunti valtelę, viskas. Gerai. Ką dar reikia žinoti? O ko tik nereikia žinoti? 400 metrų atstumas. Tiek sonaras, tiek pati valtelė. Čia žymiai daugiau negu kažkam iš tikro realių protų reikia žvejoti. Automatinės funkcijos, jeigu baterija baigėsi, jis grįžta pats namo. Jeigu išeina iš sonaro diapazono, lygiai taip pat grįžta pats namo. PVA skirelį galim parodyti. Kažkam rodo. There we go. Va, čia yra skirelis, kuris atskiria nuo vandens, nuo visų dalykų, tam, kad galėtum dėti savo koinytės, galėtum dėti solid bagus vadinamus. Ir jie stovės vietoje, gali siūsti per didžiausią lietų, jie išliks vienoj vietoje. Visiškai užsidaro. Jo, visiškai užsidaro, lygiai taip pat, kai galima dėti likvidus tenais. Tai jeigu nori debesiuką padaryti vandenyje traktanto to vadinamo, tai irgi galima išleidinėti. Hoperiai, ką tie mūsų talpos vadinamos, 2 kg arba 3 litrai, aišku, žiūrint kokią jauko pridedi tenais, valdos viskas atskirai, aišku, galima atsidaryti viską vienu kartu, vienu mygtuko paspaudimo, jeigu nori. Veikia baterijos 7 valandas, motorai yra labai, labai našus, jie nedaug ryja energijos. Iš tikro turi gerą apsaugą nuo žolių, galima varyti iš tikro per labai pakankamai aukštą žolynus ir jinai nieko labai nestriks. Ai, nes čia jie yra paslėpti. Jie yra paslėpti labai giliai. Labai plonos ir ilgos žolytės kažkokios, kad jinai ten sugebėtų įlysti ir kiek mes testavom, nu, niekas labai ir nelenda į tą. Tai va, baterijos labai paprastos, išsiema ranka, nereikia jokių laidų, nieko ten panašiai. Pasikrovimas lygiai taip pat pačiai valti, tiesiog įjungi į rozetę su pakrovėjas, bus komplekte, greitas pakrovėjas ir tiesiog viskas. O jeigu ten trūksta vienam užmetimui, galima nuo powerbanko? Galima nuo visko, realiai, ta prasme, čia USB-C yra jungtis, tai realiai, ta prasme, jeigu turite masyvų powerbanką, kuris ten laiko, nežinau, 2 savaitės, meti ir viskas, ir gali savo gyventi be elektros ramiai vis dar su laivu. Tai va, realiai, jeigu QR nuskanuosit, rasit visas absoliučiai specifikacijas, kas ten yra, poro tai vidosų. Video QR galiu numesti, aišku, linkas bus video aprašyme. Tai va, ir sonaras, ką galim pasakyti dar mūsų publikai, sonaras, dyperis, bet tai nėra apolus kamuolys. Galim parodyti šį čia, kaip matot, tai yra iš tikro modulinė integruota sonaro lustas, yra iš tikro ir pakeičiamas, ir kažkada galbūt ateity bus ir patobulinu jam, bet čia žinai. Domėjimas pas jūsų matau didelis, ne? Juda. Vakar galvojom, kad buvo neblogai, nors ir buvo gan mažiau žmonių dar, bet šiandieną jau matau juda kaip reikalas. Dar daugiau. Ai, dar visiems rūpimas klausimas. Kaina.
Taip. 1700 eurų. Tai dabar mes darome priseilą vadinamą, pirminius užsakymus. Pirma partija bus visiems pasiekiama jau gegužės mėnesį. Dabar darome pirminį pardavimą 300 eurų ir jūs būsite vienas iš pirmųjų, kurie gausite jį. Tai aš jau gegužės mėnesį norėsiu plaukti ir bandyti. Bet tai plauksim. Aš matau, irgi turit. Turim. Kalbom kalbą. Lenkiškai, olandiškai, vokiškai, angliškai, lietuviškai, man atrodo, biški ir prancūzų kažkas šneka. Nu, žodžiu, turim visas jungtinės tautas. Tokio neturiu. Can I take it, right? Žmogus žiūri kelią ir sako, ar čia viskas jau sudėta, ar tiesiog išardytas, kad toks lengvas. Iš tikrųjų, aš pats galvojau, kad bus sunkesnis. 4 kilogramai kažkiek girdėjau, sakė, nes atrodo, svers kokius 7-8 kilus, bet keli ir taip, lengvas. Va, turbūt geresnio paaiškinimo mes gauti ir negalėjom. Viskas greitai, koncentruotai, jeigu kažkam dar įdomu. Dar kartą galite atsisukti ir paklausyti, ką jis daro. Gegužės mėnesį, man atrodo, varysim išbandyti ir plaukysim su dyperiu. Man atrodo, man apšvietimą vis tiek reikia tvarkyti, jisai reguliuojasi pirmyn atgal. Gerai, dabar, manau, padarom bendrą prasėjimą pro visą parodą. Pasirodo, čia nėra viena iš didžiausių Europos karpininkų parodų, tai yra didžiausia Europos paroda. Ir mano pirmoji, iš karto tokios pradėjom rimtesnės, tai jo, valų, kabliukų, rinkiniai. Ir aš nežinau, kur eit, nuo ko pradėti. Čia yra 7 salė ten. Tai 7 skirtingos salės ir ta kiekviena salė yra tokio dydžio, kad čia žmogus, jeigu neturėtum to plano, gali pasiklyst. Gerai, kad turiu planą. Va, matot, tokia maisto zona, kuri dabar dar rytas, nėra labai užkrauta, bet spėjau už gerų poros valandų, čia bus labai daug žmonių, nes visi jau bus išalkę. Dabar visi dar parodoja, nes ten tai didžiulės grūstis, nors eilės, matau, jau yra galingos. Kad nebūtų taip, kad po šitos parodos aš užsimanysiu tapti galingesnį karpinį. O, žiūrėk, čia dovanų gali šauti. Pasakykite, ar aš klystu ar ne, bet man karpininkai atrodo tie žvėjai, kurie žiauriai mėgsta tos vadinamus mūsų nuo vaikystės, kai užaugom pohodus. Kur taip atvarai, pasiruošimas užtrunka ilgokai, kol susišeri, susimatuoji, sumeti meškerės, tada palapinė, chill, užkandukų, gėrimukų, sėdi, čilini. Arba vienas, jeigu kažkam patinka vienam gamtoj būti, arba dviese, aš pavyzdžiui, daugiau gali kompanija būti. Aš tai esu labiau kompanijos žmogus, bet dabar galvoju, vaikai praaugo, kad nebūtų toks bairis, kad man šią vasarą sakysiu smagiai, imam tokią va didelę palapinę, kokią nors va. Sėdi vienas mažasis žvejys, sėdi su šeimyna, su vaikais, su kokiu pijum. Pijo, varom per naktį į gamtą, karpį pagavo didelį. Varom. Pasistatai palapinę ir čilini su vaiku. Reiktų šią vasarą tokią kontentą. Šita firma, sako, yra one step ahead. Fainiai pasidarė, parodyta iš karto yra, kaip guli pašaras ant dugno, kaip kabliukas guli ant dugno. Labai gerai demonstruojama. Kažin, ar kiti daro taip, jeigu niekas nedaro, tai tada šita firma tikrai yra one step ahead. Ta prasme, daro ne kabliukus, ne masalus taip, o ar tokį demonstravimo būdą turi? Pabo taip. Gal su telefonu pafilmuosiu, geriau matysis. Lemba, tiksliai, kibrytė. Pažiūrėk. Šitas net su motoriuku. What? Matai, kaip aš nesu niekada stipriai karpininkavęs, vieną kartą išvažiavęs, bet ir taip važiavau be savo įrangos jokios didelės. Tai taip, jie susideda tik tiek pašarų, masalų, kad normalu, kad reikia karučių. Ir kai toks svoris yra, tai normalu, kad reikia ir motoriuko į kokį kalną, jeigu reikia užvažiuoti su mašina, neįna privažiuoti. Tai ir varai taip. Kartas susidėjo rytes. Ir čia vyksta servisas. Servisas. Tvarko pertepa. Surimontuoja rytes. Čia iš vis man kažkas naujo, negirdėto ir nematyto. Pirmą kartą matau. Tu atplaukė. Prisismeigi prie dugno ir pasidarai savo fishing spotą vidury ežero. Geras. Tik tai, jeigu ilga žvejyba ir užsimanai antro reikalo. Va, falafeliai. Visokie skirtingi. Atrodo, imk ir ragauk.
Nu gerai, nėra one step ahead. Štai radom dar vienus, kur irgi yra. Irgi taip pat demonstruoja, kaip kabliukai po vandeniu yra. Nes, nu, reikia demonstruoti. Ryte. Mojoja kebra. Man juokingai yra, jau antras žmogus mojoja į kamerą, galvoja, kad aš einu ir filmuoju prieki kitus, o ne save filmuoju. Tai žiūri, jie mojoja ir tada atsukia jau nebemojoja. Well, pasakysiu savo sąžininką nuomonę apie Dyperio šitą. Koks mano pirmas įspūdis. Ne todėl, kad jie remia šį epizodą, o todėl, kad aš pats taip manau. Sąžiningai galiu prie širdies ranką va dėti ir pasakyti, kad tai yra sąžininka mano nuomonė. Jų laivelis vandeniai išsiskiria prie kitų. Toks jausmas, kad kiti ir visi laiveliai jie vieni nuo kitų kopijavę formą. Vienas didesnis, mažesnis ir jie visi plius minus apart skirtingos spalvos. Visi plius minus vienodai atrodo man. Ne tai, kad aš noriu tenais pasmerkti konkurentus ar kažką, bet pasižiūri Dyperio laivelį. Kuris plaukėja. Jis iš karto duoda kažkokį išskirtinumą. Va dabar žiūriu. Matosi, kad daiktas yra kurtas 2024 metais. Aišku, jie jau poro metų, kaip sakė, kukino virtuviai ir dėliojo viską. Dizainas. Nu jis kitoks. Jis matosi modernus ir iš karto tavo automatiškai kyla noras sužinoti, o ką šis modernus dalykas turi kitokio, kas jau yra pritaikyta šiandienai. Nes faktas, kad taip ir bus. Dar vieną dalyką turbūt norėjau paminėti, kad gali būti, kad atsiras žmonių, kurie komentuoja po video, gal netgi šiuo metu jau yra pakomentavę ir trins komentarą apie kainą. Nu, lietuviai yra linkę pykti ir kompleininti dėl kainos labai greitai. 1700, jezu, kokia baisi kaina ir taip toliau ir ta kažką. Ne, tai yra visiškai normali kaina ir kaip Dyperis sakė, jie gali konkuruoti su laiveliais, kurių vertė ir įkainiai yra apie 3-4 tūkstančiai, tai galite įsivaizduoti šitą dalyką. Šiaip žvejyba, kas domisi, kas mėgaujasi, kas profesionalai žino, kad tai nėra pat pigiausias hobis ir mane asmeniškai, kai sužinojau kainą, aš vakar kainą sužinojau, bet reakcija buvo irgi paprasta. Nemaža kaina, bet nenustebino, kad jie kainuoja visiškai. Galvojau, gali būti ir daugiau šiaip. Galvojau, bus virš 2000, aš asmeniškai. 1700, labai gera kaina. Štai. Kokiais skaičiais tai jo, vienas iš... Ramiai, viena ranka kišenė ir, ne, ir viskas. Kaip mažiausiai toks laivas. Aš dabar į kamerą kalbėjau, sakau, iš karto yra didelis išskirtinumas, modernumas matosi. Jis valdymą išbandysim pirmą kartą. Jis tiesiog pirmin atgal ir taip ir plaukia, ne? Atplaukim pasisveikinti. Tai va, tėvai galit nupirkti vaikams, pasižaisti irgi tokį. Ai va, kaip tik klausimą uždavė apsisukimo radijus. Tai gali apsisukti vietoj ir turbūt... Va, iš šono paspaudys ir vietoj sukasi. O čia šoniniai tie, kur sakė, atsidaro šitie. O vidurinis atidaro gale šitą? Galinis atidaro galą, jo. Žiūrim dar greitai. Nu va, ir matom iš viršaus, jau aš atsidariau, nesimatė kaip atidaro, bet buvo atidaryta. Tai galą dar pažiūrim, gal matysis kaip atsidaro. Štai. Ir gražinsim tada uždarimui. Dėkui už pavaldymą. Gerai, prie kitų laivelių buvau nuėjęs, tai pasižvalgyti į vienus, į kitus dalykus. Ir galvoju, kodėl jie į mane skersai taip žiūri. Nes kiek dabar kalbėjom, kad konkurentai nerimauja su šito Dyperio atėjimu gan... Gal stipriai nerimauja. Ir aš tada galvoju, kas yra, kodėl aš kaip prieinu. Taigi aš jūs nematot, kad aš dirbu Dyperio ir aš tada... Gal ir mato. Nu, prisivaikščiau. Net negalvojau, kad... Tažininkai, net negalvojau, kad karpininkų žvejybos visokie ypatumai gali būti labai labai įdomus, bet kai pradeda pasakot, kebra, tiek visokių dalykų. Tai tikrai visiems rekomenduoju atvaryti tokias parodas. Tuo labiau, kad jeigu kiekvienais metais čia vyksta, iš Lietuvos į Olandiją, į Eindhoveno oro uostą, skrydžiai tikrai nėra brangus. Ir pasilikti čia su kompanija, pavyzdžiui, esat 5 draugai žvejai, atvaryti, aplankyti šitą fainą miestą, tikrai rekomenduoju. Kitiem metam pasiplanuokite. Net neįmanoma man viską į kamerą, į video sutalpinti, kiek čia yra visko. Čia atrodo, noris nuleisti kamerą į apačią, eiti ir domėtis ir žiūrėtis pačiam, klausyti ir užmiršti tą filmavimą. Tai kiek įmanoma, manau, parodysiu jums su skirtingų dalykų, o kitais metais tai gal kopiruojamės, lėkim visi. Didelį būrį žmonių pasiemam ir varmą. Žmonės, matot, didelėm dėžėm perka visokius daiktus. Verdiktas yra paprastas, kad neįmanoma parodyti, kiek čia visko yra. Va, galiu dabar vėl dar parodyti. Karpininkų pramogos, palapinės, total košmar, kiek čia yra visko. Aš pats dar visko per visą dieną neapėjau. Čia vyksta šiaip 3 dienas. Ir ką, galvoju, čia jau padarysiu outro. Tai didelis ačiū Dyperiui, kad atsivežė, kad pasitikėjo, kad leido prasieiti, kad leido patikrinti jų produktus. Ir toliau dirbam kartu, toliau darom. Ir visi labai patenkinti, visų veidus į
ateini, matai, kiek jie randa visokių naujų dalykų. Technologijas, vieni lipa kitiem per galvas, konkurentai, nekonkurentai ir taip toliau. Tai smagu matyti, kad tengiasi dėl žvejų. Very nice jumpers. Thank you. Yeah, šitie buvo tikrai kietai atrodė. Tiek, Hebrite. Ačiū visiems, kad žiūrit. Paskit laiką, subscribe, varpelė, bet ne varba, kaip aš sakau. Noriu dar skirtingo turinio. Bus. Šią vasarą tikrai noriu išbandyti žvejybų daugiau, kitokių, netų tradicinių, kaip Lietuvoj. Noriu išvažiuoti į užsienį pažvejuoti, kad ir tą pačią Lenkiją netoli. Dideli vandens telkiniai. Olandija. Manau, čia pažvejuoti būtų labai kietai. Tai bus. Ačiū, kad žiūrit. Iki.